Kaip jums patiktų tokia istorija? Lietuvoje siaučia liga, pavojinga, nedideliai, bet svarbiai visuomenės daliai. Ligoninės lūžta nuo pacientų ir tuo tarpu atsiranda vaistai, skirti tai lygai gydyti, kad ji neprogresuotų iki sunkios. Vyriausybė sako, ne, mes nepirksime tų vaistų, nepasiskiepijote, patys kalti. O tie, žinokit, kurie sako, kad vaistai atsirado ir galima palengvinti žmonių būklę, apsaugoti nuo mirties, išvengti hospitalizacijų, tai jie, žinokit, veikia prieš vyriausybės politiką. Tai čia neišgalvota istorija. Čia yra 2021 metų ruduo Lietuvoje ir čia yra žymiai rimčiau negu kažkokie tai čekiukai. Praeina 18 mėnesių. Liga atsitraukia. Virusas yra žymiai daugybę kartų mažiau pavojingas, sergančių žymiai mažiau ir staiga, žinokite, atsiranda vaistas, pradedamas reklamuoti. O stebuklė, vaistas gaminamas tos pačios kompanijos, kuri gamina ir vakciną, kuriai išleista daugiausiai pinigų, kuria paskiepita daugiausiai žmonių. Europos vaistų agentūra kadaise ėmė ir nepastebėjo, kad tyrimas, kuriuo remiantis tas vaistas užregistruotas, buvo atliktas su neskiepytais ir nepersirgusiais žmonėmis. Kompanija sugebėjo įregistruoti jį visiems. Tai yra visiems rizikos grupių žmonėms. Europos komisija šito Europos vaistų agentūros neapsižiūrėjimo taip pat nepamatė. Tai kaip čia nepagalvoti apie Uršulės ir Burlos žinutes, kurios kažkaip tai ėmė ir pradingo. Ir čia pat pradedama platinti informaciją apie neseniai atliktą taip vadinamą retrospektyvinį tyrimą, žymiai mažesnės įrodomosios vertės tyrimą, kuriuo įrodytas šioks toks minimo vaisto veiksmingumas, tačiau tai yra tokia tyrimų rūšis, kuriais remdamasi Europos vaisto agentūra nepateiks jokių išvadų ir Europos komisija, remindamasi tokiais tyrimais, vaistų neregistruoja. Tai koks šios istorijos moralas? Jisai gana paprastas. Vaistų turėsite ne tada, kada jums reikia, bet tada, kai to reikia verslui.